treneris, pergalė ir jūsų komentaras apie rungtynes. Na, pirmiausia, aišku, sveikinimai žaidėjim su pergalė. Pavyko iškovoti negražių būdų, negražių žaidimų. Gal kažkiek tai ketvirto kėlinio gale radom tokį penketą, kuris šiandien labai gerai susigynė ir ta atkarpa 17-0. Iš tikrųjų leido grįžti rungtynės ir gale faktas, kad sėkmės faktorius, Mykos išmestas tritaškis galėjo būti dalelę sekundės vėliau ir viskas, ir būtų visai kitaip pasikreipusios rungtynės. Bet daug darbo, labai džiaugiamės, kad turim dabar savaitę laiko kitų rungtynių, nes žaidėm pakankamai tokių grafikų, kaip ir visos komandos, bet mūsų abudu legionieriai atvažiavę savaitę iki čempionato starto, mums labai reikalingos treniruotės ir tas jaučiasi, tas komandiškumo nebuvimas, sprendimai gynyba ir polime. Mums dar daug darbo, tai tą mes ir esam treneriai, kad dirbti ir gerinsim tą žaidimą su kiekvienam rungtynėm. Tą stengsimės daryti. Šiandien gavosi labai banguotas rungtynės, kas lemia, kad vieną kartą paleidot, sugrįžot, vėl paleidot ir vėl sugrįžot. Žinot, kitos komandos skaičiuoja, kad pasikeitė daug žaidėjų, liko 5, 7, 4, mes turim 2. Vienas iš jų yra Redas, tai jaunas žaidėjas, kuris kol kas dar neduoda mum apčiopiamos naudos, auga tik tai šitoj komandoj, tai supras, kad prie vieno žvigurso sulipdyti žaidėjus, kai du iš jų atvažiuoja paskutintą savaitę iki čempionato, yra sunku. Tai nėra pasiteisinimas, tai tiesiog yra pakankamai laiko užimantis dalykas, kurį mes stengiamės forsuoti ir kartais tas mum pakenkia. Ir vėlgi šiandieną vėl tų žaidėjų keitaliojimas, ieškojimas to optimalaus penketo kartais daro ir meškos paslaugą. Mes atrodo, matom, žaidėjas nesijaučia komfortabiliai aikštelį, bandom keisti kitų, kažkas gavo pražangą, vėl turim keisti, gaunasi tų daug keitimų, nėra nusistovėjusios ta keitimų sistema, reagavimas į situaciją, jisai turi būti, bet kaip sakau, nėra tokio pas mus dar žinojimo, jutimo, kas ką gali. Žaidėjai savo vieni kitų stipriasias pusės turi labiau išnaudoti. Nu, mes jeigu turim Arvidą ant laupausto, vadinamą ant nuselio, žaidžiant nugarą, nu, negali mūsų dideli žmonės įbėgti link jo ir kad atsivesti žmogų, trukdyti jam žaisti. Ir, nu, tai va, tų dalykų mums labiausiai ir trūksta ir tas bangavimas nuo to atsiranda, nuo to ieškojimo optimalaus penketo. Gilanas ketvirtajame kelinėje tempė jūsų komandą į priekį, kaip jam sekasi įsilieti jūsų žaidimą, jūsų komandą? Jis yra individualiai labai stiprų žaidėjas, greitas, išnaudoja savo greitį, bet jam kaip pirmam numeriu trūksta europinės patirties ir jam tas derinių išpildymas, gynybos varžovų skirtingos, taip, ir yra pakankamai tas naujas dalykas, bet vėlgi, dvi savaitės yra čia su mumis, trečia jau. Tai nu, negalim norėti, kad žaidėjas žaidės tik tai dukterinėje bei lygoje ir NCAA studentuose. Greitai perprastume, žinom tų naujokų problemą, bet žinom jo ir stiprią pusę. Tai reikės greičiau eliminuoti silpnąją ir naudotis jo stiprią pusę. Tai treneriai, jūsų komentaras apie rungtynes. Sveikinam varžovus. Prieš rungtynės kalbėjom su vadovu, kad esam vienoje situacijoje, sakau, ne, jūs geresniai, jūs žaidžiat namuose. Bet aišku, taip ir buvo. Abi komandos panašios žaidė, kartais tarpais tokiais gražų krepšinį, kartais vaikišką. Dėl to tokie ir rezultatai. Tai sveikinimai varžovom. Gaila, kad nepavyko išlaikyti persvaros. Tai vat kas nutiko tiek pirmą kartą, kai varžovai panaikino 20 taškų pranašumą ir antrą kartą, kai 13 taškų pranašumas ir to reikia suprasti, kad varžovai rizikuoja, jie pralaimi, jie rizikuoja, nebežiūri nei ūgio, nieko ir mažas dengia didelį, tai nebereikia žaisti derinį, o reikia mokėti dalintis kamuoliu. Vienas sakinys, dalintis kamuoliu, nemušinėti tarp kojų ir kažkur tai kišti per galvą, dar kažkas laukia, ištiesia ranka žmogus, žmonės turi keistis, gausis taip, kad vis tiek galų gale turėsim ūgio persvarą po krepšių, bet nežinau, kodėl taip sunkiai. Puikiai pradėjot rungtynes, sužaidėt puikų pirmąjį kėlinį. Kas pavyko tame pirmajame kėlinė, kai susikrovė tą persvarą? Man svarbiausia buvo žmonės atgaivinti ir aš tuo džiaugiausi, vat, kaip sakot, rungtynių pradžia arba net
kad ir praleidom, tą leidom pasivyti ir vis tiek mes paskui trečiam, ketvirtam, kai turėjom 12 taškų, 11 taškų persvarą. Reiškia, vyrai atsitokėjo, žaidė tiesiog kaip reikėtų žaisti, kad jie yra vyrai ir aš to džiaugiuosi, nes buvo labai niekingos rungtynės prieš tai, tai man svarbiausia buvo, kaip jis sakiau, prieš rungtynės, man svarbiausia, kad vyrai atsistotų ant savo kojų, o ne kažkur tai galvotų, tą žaisti. Tai džiaugiuosi nors tiek, kad jie parodė, kad gali žaisti. Kevinas Hardy šiandien buvo vienas iš tų šviesulių, kaip vertinat jo žaidimą ir apskritai įsiliejimą į komandą. Aš esu sakęs, sezono pradžioje visą labai būna, na, žaidėjai, ypač nauji atėję, na, negaliu aš žinoti visas jo savybės ir visus dalykus, kas jam ten psichologiškai ar kažkas išmuš, ar jisai šitaip sugeba, ar jis šitaip sugeba. Matėm per treniruotės ir bandėm, kad dengi ten buvo namuose, kai žaidėm, kad panikuoja mūsų ten tie žaidėjai mažesni, mes suradom ir Urbaną, mes ir Hardy duodam, kaip sakyt, šansą daugiau ir jisai nepylė, bent šiandien tai nepylė iš tikrųjų ir gynėsi puikiai. Na, pabaigoj taip gerai buvom atjungę tą žaidėją ir pabaigoj, aišku, negali, jeigu jie jums stato užtvaras, turi kiti padėti, taip kad nesusitvarkėm, bet čia ne jam. Ar ten nemažų žaidėjų klaidos, ten klaidos kitų.